kas rūpjas. Čekai būdavo, sakė... Čekai sovietmečių, sakė, būdavo varžybos dėl baidarės. Tai būdavo tokia viena baidarė, kuri marčius, kurią turi. Tai sakė, ja, per varžybos būdavo ne tik tais, kad ten surinkt po greičio viską, bet įeidavo ir tai, kad ją suklijuoti po greičio. Tik reiks pabaigti kažkaip žodis. Tada mes dvies. Oi, ne. Ką tik tas buvo, tai dabar vėl. Kas tik labai įsteigti? Toks biškiai. A? Kokia?